için gerçekten çok ağlayayım. Meşe Buriesa Draugu Širis plaka šuo ritmu Mes dainuojame kartu. They talk about my one taps. Platformoj aš. Sen ne? Sen ne? Vidri. Oh, hi Mark. Koks tavo sensas, Elizabeth? Usičiauk, nachu. Rankytės dreba, Vlad. Ropsas entrina. Saitė, kokį gražų entry fragą gauna Ropsas. Ropsas važiuoja toliau, jau prie sandvičio. Čia gauna granatų biškį, Ropsas dar juda. Važiuojam, važiuojam, Mauzik. Tisa, Ropsas krenta nuo Xevino, per daug. Ir kasteris, jūsų komentatorius, buvo excited. Tuo tarpu, Mauzai už B, rašina B, jau keturiesia B, ten jų laukia... Vienas džemis, saitas atiduotas, tiesa jau havų surotuoja, net jau 4 žaidėjai yra be saitė, bomba paplantinta. Eikoras, koks gražus flikas, wow, pum, va čia tai flikas. Dexteris, Eikoras, X7 krenta ir taip per keltą sekundžių Zorė lieka vienas prieš 4, tiesa gauna vieną nužudimą, bet Frozenas viską sutvarko iki... BMP va toks. Vas. Žiaurus per MP. Nice. Last of Us buvo T3 bomba. Labai važiuoja. BMP karjerą šūvį pataiko štai taip. Fuck this shit, I'm out. Welcome to TikTok, baby. Boom, boom. Lower, lower, lower. Headshotai. Pizda. Seni. Matei? Ar pastebėjot šortį iš karto tiktų? Banane, nice. Bomba turim rambą. Uohoho, PMP. Pro moves čia. Flashing city? Flashing. PMP backina. Pabėgo jis įsivino. Atsargiai prie tavęs turėtų būt. Turbūt city. Arba prasilenkiau library. Ne. Yeah, boy. Ir tai. Nice. Reiko opo, turim. Reimu. Šitą, okei. Sargi apsus paliubo. Longa vienas. Geras. Midė. Ne! Midė eina. Nieko jis nematė. Nu, blėt, galit neklipint šito. Galit neklipint šito. O tu kur kitas? Tu viskas dėjo, Sami. Puuu! Bomba. Čia sarti. Pitas, headshot. Going. Side.
Stavim. Arčia. Arčia. Skaupinu. Ir iš bananos. Defaultai, ne defaultai, giliai dedu. Banana last. Ramiai. Midas tipo, okei, turit. Bomba giliai laudė. Longa. Ja. Kur giliai? Giliai bomba. Gerai, žiūriu šortą. Ir šortą jau. Default. Nice. Super. Nice, super, maldės.